Dviejų metų vaikai gyvybės langelį? Jo, Kaunė, čia nesenai. Ar tu esi, ar tiesa, kad vienam iš savo pasirodymų turėjai kūdikio karstą? Jo, jo, dar turiu sandėliukį, jo. O tu sakai, žiokis, ir aš sakai, daunas išsižiuoja sėdžiu, ar yra... Ar yra maisto? Čia viskas? Seni, tiek pasiemi. Pys, dar dvi saujas. Dar dvi saujas, Davidai. Dar dvi saujas. Uf, kaip čia, aš praeitą kartą ant ten sėdėjau, man netai patok buvo. Aha. Čia geriau šitas labiau patinka? Jo, jo, toks jauties kaip... Gal be Beno, todėl geriau. Benas Lastauskas šį sėdėjau. Nes Benas buvo čia, tai gal dėl to, gal dar tas kvapas yra. Koks yra Beno Lastausko kvapas, Žiliūnai? Išdavikiškas. Gerai, labai žaibiai. O kas šitai pusėje Beno heiterių klubas tiesiog? Kas ten yra visi? Čia išminti du opiso. Ten visi. Gerai. Ten visi tie, kurie afterius varo, tai labai nekenčiai įsivaizduoju. Pykstam Beno? Kodėl labiausiai pykstam? Bet jūs darėt, jūs turėjot bendrą TikToką, jūs turėjot vieną podcastą, jūs darėt live Kaune Jampabe su tu Benas ir Gamka, kodėl nustojot? Ne, tai žinai, kai atsiranda jaunesnis su spalvotais plaukais, visada iškeičiu. Visada dručkiuko nebereikia. Yeah. Taip, kad Deivis augakis. Ja. Čia tas, žinai, balandį papulgą iškeitė. Ar turi dar tu lentą su Beno veidu? Ne. Turi kažką panašaus, nekeršį? Neplanuoji keršto? Aš nekerštings, mes žydai nekerštingi esam. Gerai, galim pradėti nuo šito įdomaus fakto, kad tu žydas pirmą kartą turim žmogų iš kitos barikadų pusės. Ir šiaip, aš žinau vieną tautą, kuri pasakytų kitaip. Gerai, žiūrėk, aš tau kaip tik... O kur jie dabar yra? Čia tunelėjosi kažkur po grindim? Jo, po parketu girdžiu jidiš kalbą. Žiūrėk, tada iš karto klausimas toks. Ką rinkiesi geriau? Ane? Ar turi vaikus? Ane? Ir žiūrėk, ar mergaitė kurva, ar berniukas palestinietis? Ką? Pach, pach. Deividas įsgirda, nušovė žydą. Norėčiau, kad čia būtų rytojus naujienas. Gaila, kad ausus nusiskutau. Nes būt. Nu, tai ką reikia, kuris? O čia rimtas klausimas, tu rimtai nori atsakymą šio? Nu, man reikia pasakyti atsakymą, ne? Jo. Realiai lytų pasirinktą, ne? Reikia ar mergaitį, ar berniukus. Nu, ir situacija. Ai, nes tau čia tas pats. Tas pats. Nu, taip. Mano cancerins po šito. Aš manau, Mia Khalifa, jo. Ai, tai palestinietį. Ne, bet tu pakeitai žaidimą, tai jau darai tą tipo, susiduok, su kuo pasipyst, ką nužudinti, žinai. Dar vieną pajungi tiesiog. Sakai, mergaitė kuro. O tu religingas esi? Jo. Į ką tu tiki? Į dievą cheeseburgerį. Į Burger Kingo. Ne, šiaip nelabai. Neinu į bažnyčių. Aš nekrikštytas. Tu nekrikštytas? Kodėl? Kažkaip tėvai prieš madą, ja. Ką tik Justinas Visickas išingė podcastą, dabar tai paspavė tiesiog. Širdies smūgis buvo, bet ne nuo šito šiaip, nuo viršų. Nu, žinai, irgi geras fruktas esi. Kiek tu sveri? Aš šitą buvau įsirašęs klausimą. Kaip klausimą. Ir tarp kitko, tu... Na gerai, pirmiau atsakai, kiek sveri. Aš noriu pasilyginti. Ne, nereikia atsakyti šitą klausimą, galime perėti. Ne, jis nėra, tik moterų negalima klausyti, kiek sveri. Nu, taip sakė man, mama. Ginklas tavo rankose, kruočiai. Ne, gerai, žiūrėk, tu šiandien turėjai dalykų ryte, 7:05. Nu, nežinau, kas labiau meluoja, tu ar celofanus savo vaikais mašinai, kruočiai. Blė, man žinot, kad... Jeigu tu 7:05, aš jį ručiau plaukus, blė, tada turiu. Žinau, man atrodo, mes esam užsiminę per paskutinį mūsų podcastą, kai buvai užbėgęs, bet jūs turėjot tas lažybas. Atsimenat, kad jūs buvot susisporėję, kad mesit svorį? Jie buvo susilažinę... Už praeitą vasarą, kad mes svorį ir tad tiesiog paklausiu kažkurio iš jų, tipo, rugsėjo pradžiui. Sakau, nu, tai metas svorį veiktų, na, užmiršę seniausiai esu. Ne, ten ant bairio buvo. Nebuvo ant bairio, ten buvo labai daug pastatyta. Aš grįžau, aš dar tada Kaune gyvenau, aš grįžau į Kauną ir tiesiog pamačiau pirmą pizzeriją ir galvojau, na, man tai tegu jis laimė, jeigu jis nori. Iš kiam eurų?
Šiam eurų buvo susilažinę. Šiam eurų? Kiam. Kiam eurų? Ja. Nu, ja. Kaip žydui daug? Bet aš nežinau. Kas to čia klečiant pradeda? Aš nežinau, kartais, ar, kelbi, ar tu reaguoji, ar tau insultas tiesiog. Jo, ja, aš šiandien žar norėjau. Jo, tai va, aš kaip tik norėjau paklausti, tu žarnarijai. Jo, žarnarijai. Ir tau narkozę darė. Ir darė narkozę. Jo, ir kaip po narkozės jau teisi? Ką reiškia žarnaryti? Galim čia kažkas homoseksualaus ar šiaip? Ne, čia tiesioginė prasme. Ai, vėdrus valgyti. Ne, žiūrėk, žarnaryti, jeigu to draugelis pasiūlo, praryk žarną, tada jau biški homoseksualus. Nu, biški, nebent, sakom... nebent draugelis gydytojas. Nebent draugelis jo. Šefas ir gamina. Su skrandžiais kažkas. Jeigu tau su skrandžiu blogai yra, tai tu žarną turi ryti. Jeigu, pavyzdžiui, man draugelis gamina ir aš valgau jo vėdrą pastovi, tai čia yra geiška ar ne? Žiūrint, gerai, ne, žiūrėk, geiška, ar tu dedies grietinės ant to vėdaro, ar tu gauni grietinės po vėdaro? Bliat, išlikštus, na, kai karo čia. Gerai, klausimas tau, Žiliūnai, neseniai pabaigiai turą savo. Ne, grįžtam po šiandien, pabūna. Apie žarną. Nebuvo po narkozės, tipo, biškiai, fau. Buvo, jo, buvo, aš atsikėliau ir aš iškart... Sakau, aš galiu pasaulį pakeisti. Ir iš kart story įsidėjau, klauskit klausimų, viską, ką norit. Ir tada tritsą parašiau vieną iš kart, kad šitas bičas maladėts, pataginau tokį bičą ir sakau, pasiekit jį iki namų. Draugė rašo, kad debilas, sakau. Nekaltą vaiką užtaginai. Ai, vaiką? Jo. Ką reiškia, iš kur tu išdygiai, nekaltas? Žinau. Gerai, apie Epsteino salą dar pakalbėsime vėliau. Ne, pačias geriausias vasaros gyvenimas. Davai, ne pačioj pradžioj. Šiaip mum tų batukų nereikia, nori neškis. Biletai, maistas, masažai, viskas skaičiuota. Į salą? Jo. Gerai, galėsit antroji daly bandyti užginti pedofiliją kaip konceptą? Ne, aš tai neginu. Kaip konceptas? Aš manau, kad visuose konceptuose yra trūkumų ir visuose konceptuose galima, yra dalykų, kur galima patobulinti. Gerai, kanibalizmas, apgink dabar kanibalizmą. Žmonių skaičiaus mažinimas. Nu, vat matas, kad žmogus už to išsilavinimą. Kad geriau gyventume mes, taip. Jo, nu, dėl to arba... suvalgiau dukrytę savo. Taip, tavo logika veikia. Ne, aš tai dukros neturiu. Bet jeigu turėtum. Ne, bet ir. Ai, nesuvalgiau. Jo, okei, okay. Geras. Gerai. Geras. Kerbėl, pabaigai turą savo. Kaip vadinas turas? Gali pilną pavadinimą pasakyti? Turas vadinas, aš turiu surašęs. Nu, karoči. O tu skaičiavai, kiek D raidžių ten turi būti, kur tu galvoji, ne, 31, aš jau, aš nekrypas, bus 30. Ten turėjo būti nelyginis skaičius. Man atrodo. Aš bandžiau lygiuot, bet nesigavo ten labai. O nebuvo, kad ten skiriasi, pavyzdžiui, posteriuose ir aprašymuose ir kas nors suskaičiavo, blė, tai čia 3-1, čia 3-3, tai čia ne ta šauna. Nu, tai realiai, jeigu Marijampolė ir Kaunas, ten jau žodis ilgesnis skirias D skaičius. Nu jo, man jau tokim. Tu man dėl šio... Jaunasis Einšteinė. Dėl šio dalyko tu taip rodai. Dabar dėl D raidžių. Kaip praėjo turas, tu soldautinai kamerinį teatrą Vilnius, ne? Du kartus ar vieną? Vieną kartą. Čia tris soldautinau ir ten vienas. Ai. Kažkaip Vilniuje jie supranta komediją, žinai. Jo, nes girdėjau, tu man rašėjai, kad Marija atšaukti reikėjo. Marija atšaukė, jo. Nes, o kiek buvo parduota? 12 biletų. Tiesiog Marijampolės savivaldybė buvo nusipirkus bilietus, ir, o visi kiti išvažiavę gal ten buvo, žinai, Lenkija. Ten buvom, konkursui 4 paleidom. Ai, gerai. Tai iš 12 4 buvo konkursui, o buvo parduoti 8 bilietai. Čia su personalu ir su pliusais. Jo. Čia, žinau, kislekas daugiau brolių ir sesių turi, negu tu bilietų pardavėjai. Štai Vilniui soldautai. Taip. Mes atvaro. Tie, kas čia susirinko, turbūt žino Žilino komediją, bet tie, kas žiūri, gali būt, kad nežinos. Tu turi labai unikalų komedijos stilių. Mes vadiname tą kurvą šizą jobaną. Su visą deramą pagarbą, žinoma, man tai labai patinka. Ne, kiti vienas... žmonės avangardu vadinam, žinai. Tai... Avangardas, nu, arba avangardas, arba šizą jobaną kurvą, nu čia. Bet gali trumpai papasakoti, kaip tu sugalvoji savo bairius?
Ne, nu įvairiai būna. Aš kai pradėjau stand-up'int, aš nusprendžiau, kad o, reikia kažką kitaip daryti, nes visi maždaug panašiai daro. Ir aš savo pirmą kartą, kai lipau, aš iškart su propsais lipau. Daug ją propsą turėjau. O kaip būtent tie propsai atsirado? Tu būtent nusprendė, kad tu nori įsiskirti ir aš atsinešiu daiktus. Niek okay. su daiktais nelipo, tiesiog aš ten turėjau pilną maišą propsų, išlipau ir visai jokingai gavosi ir galvojau, čia gal mano gali būti dalykas. Tai tą pradėjau daryti, o kaip bairys rašt, tai įvairiai. Kartais parašau bairį ir pagalvojau, blem, ar gal dar labiau į absurdai, tada daiktus pradėti traukti. Gerai, o va klausimas, tu pirmiau sugalvoji bairį ir tada daiktą, ar tu tiesiog hatai dairais ir žiūri, iš ko bairį padaryti? Įvairiai būna, kad kur žiūri į dujinę ir goji, kurva, gal neštis. Nes kaip tu, taip pat suaugęs vyras, 30 metų, žinai ką, cepelinų akinius įpysti reikia. Man va šitas, aš va šitas, nu tipo. Tai va, tai ar tu bairį su propsu, ar propsa su bairį darinti? Įvairiai, su tais akiniais. Tai buvo, kad aš ilgą laiką galvojau, kad būtų bairis kažką prie akinių priklijuot su muštiniu ar kažką. Sakau, būtų dar labiau bairis, jeigu cepelino priklijuotum prie akinių. Ir tada išsirašė bairis. Labai, nes man labai patinka tavo komedija. Kaip praėjo turas, tie pasirodymai Vilniuje, sėkmingai viskas daibys? Gerai, labai, labai smagu buvo pavažinėjom. Matau, labai. Žinoma, labai smagu buvo. Kurva, nusižudėsiu tuoj. Panmeži buvo smagu Klaipėdai. Jo, aš norėjau va paklausti be Kauno, nes tipo Kaunas ir Vilniaus dažniausiai geriausiai būna pasirodymai. Mm. Kokie miestai be Kauno ir Vilniaus ir be Marijampolės patiko labiausiai? Jo, kažkaip Marijampolė. Nėra, kad aš nekenčiu Marijampolės. Galiu paklausti vieną dalyką. Man atrodo, Marijampoliečiams gaila, kad tu, blėt, ant akinių cepelino dėdi. Jie galvoja, kur valgyk, blėt. Šiaip aš buvau su to bairiu Marijampolė, tai... Man buvo įdomu jų reakcija, nes su valkiečiai. Mm. Bet juokės. Bet nežinau, ar per skausmą juokės, ar kad juokinga. Nes jie, aš manau, kad jie pamato kiekvieną tavo propsą ir jie būna tokie 6,5 euro, 8 eurai, 12 eurų. Ja. Tik skaičiuoja, žinai. Ir po pasirodymo gal galim pasimt namo šitą. Pasišildyt galima tavo akinį. Kažkokia pana priejo Marijampolį, sako, davai, aš taip pakasiu ir fotkin, kažkas nufotkinu, kaip aš kandu cepeliną. Ir atsikandu. Ja. Ble, tas cepelinas, kur 3 savaitės jau visoje Lietuvoje, ble, buvęs. Ai, tada. Nes nėra, kad tu, tipo, pas tave šviežitė cepakai būna pasirodymai. Ten, man atrodo, ten nebe cepelinas, ant kio kotleto, žinai, jau, tipo, jo, nubalės, ble. Jau pasikeitis visą tekstūrą. Nepaisant tavo visos labai unikalios komedijos, tu dar tu esi ekspertas. Tesk. Tu esi ekspertas, kraučia, partizaninio marketingo. Partizaninis marketingas ekspertas, jo. Žilvinas Kerbelis, Žilvinas Kerbelis. Čia tai veikia SEO, jeigu nori. Ai, tiesiog reikia kartuoti. Man tai atrodo, kad tu kažkur turi galvoj, yra tau smegenys ir dar kažkoks žmogeliukas, ir tu turi jam garsiai pasakyti, kad jis perduotų smegenim informaciją. Man atrodo, kad tu turi 2 nuotaikas, viena yra absoliutaus genijaus, kita yra tipo... Tik tokio, tipo, laivo darytoje, žinai. Ja. Vat, kur, tipo, vienas genijus, vienas degradas. Tiesiog vieną momentą pisto, kitą kartą. Jo. Kerbelis yra tarp Einšteino ir Spinio, ja. Karočio, kažkur. Taip, ten. Labai geras santykis. Tu esi partizaninio marketingo ekspertas. Jo. Taip. Ir man, pavyzdžiui, Vilniaus mieste tu visą laiką prikabini visur posterį su QR kodais, kad žmonės galėtų nuskenuot, pasižiūrėti biletų linką. Po Beno Lastausko postai įsidėti savo biletus. Kaip tu Marijampolės mašinų turgaus grupiai coverio nuotrauką pakeitė? Ar čia rimtai? Aš nežinau, ar jūs žinot, bet čia tik žyvitis yra pakeitęs coverio nuotrauką grupiai, tiesiog Marijampolės. Jie važinėdavo su turiu egzotiką, kur buvo Žilvinas Kerbelis, Tomas Štinkievič ir Saulis Andriukonis. Ir ką aš tiesiog, tu tokių galių turi, senį? Blet, tikrai žydai pasaulį valdo tave. 7 eurų kainavo ten. Ir dar dabar tą nuotrauką pakeisi, nes ten nieks neperka reklamą. Ai, dar iki dabar yra? Jo. Tai realiai vėl pavasaris ir vėl galvos, kad mes atvarom pasirodyti. Ir vėl nepirks bilietų. Jo, bandom ar Ne, zaibys tą Marijampolį. Šiaip zaibys. Patiek to ginklą, Deividai, man. Gerai, o žiūrėk, dabar raustusi dar dalyvavai. Žiūrėk, aš tau tokį klausimą turiu.
Paplokit visų pirma, kas matėt, kaip Žilvinas prieš LDS IT kovojo raustuose. Yra? Gerai. Aš manau, kad dauguma žmonių internete. Ir aš manau, ne man vienam kilo klausimas ir gal čia kiek rasistiškai nuskambėsis. Ne, bet, čia logistiškai labai įdomu. Bet tiesiog. Iš kur tu tuos juodaodžius gavai? Ir ką tu jam pažadėjai ir kaip gimė mintis tam bairiui? Nu tai ten iš to mimsą man tas mimsas patikdavo. Ne, tai taip. Ten, kur ta karstai neš, ir aš ilgą laiką galvoju, būtų bairis, jeigu per raustus ateinu juodaodžiai su karstu. Ir taip, tu myris, atėjo juodaodžiai. Aš žinau, kad tu minėjai, tu ir karstą bandėjai ieškoti. Ne, tai kaip ten buvo istorija, aš ieškojau 4 juodaodžių. Bet Lietuvai tik 3 yra. Ir vietas panevežyti negali pasiūrėti. Nes Žalgiriai žaidėjas Kynonas Evansas nesutiko, reikėjo kažko kitų ieškoti. Jo, aš ieškojau 4, radom 2 ir tada gerai, jau reik karstą. Normalaus karsto. Jie nėra brangs, ten 200-300. Tu žinai, po kiek karstai vaikšto, tiesiog 32 metų. Aš domėjau. Ir galvoju, o tai kur aš po to karstą dėsiu? Ir galvoju, ar išeitų po 2 savaičių gražinti ir tipo, kaip normalią prekę. Jo, ble, bet palauk, o tai yra man įdomu, kaip man, kaip laidotuvių įmonė galvoja, ir gražinti, nemirsiu, dar nemirsiu, žinokit. Palaidojom tetą, tai nepatiko. Toks veidas, tai nekoks buvo. Tai. Žinokit, mano močiutė miegojo, nemirgi ten, tai pasirkit atgal. Pasirodo savo, turėjo nusipirkus. Tai. Ne, nu galvojau, gerai, gal išeitų šito, bet tie juodaodžiai pasakė, mes negalim lėsti tikro karsto dėl savo religinių kažkokių įsitikinimų. Tai teko. Tai tu dėl juodaodžių pita keitai. Nu dėžę padariau, tiesiog iš kardono, ale. Karstas. Lengviau yra pakeisti karstą negu rasę. Jo. Ar aš čia vienas taip galvoju? Nu taip, nu. Žinau vieną bičią, kuris nepritartų. Ai, vienas, kuriam rasę buvo labai lengva pakeisti. Kuris net nenorėjo į nieką kitą keisti. Pažiūrėk, kaip šiepės kerbė. Čia Hitlerį, aš neko. Taip, taip. Tai gerai, tai suprato žmonės. Tai visą šitą aš suprantu, kad čia yra iš memo, čia yra referencijas tą memą, kad karstas dėl to, kad žmogus prieš kritį laimėjai tavo nuomonį yra lavonas, karočia. Bet kaip, ar yra, tipo, Facebook'e gali filtrus pasidaryti, kad man juodaodžius parodytų, kam parašyti? Kaip tu kontaktus susirinki? Vadyba viskas suderina, yra labai gera vadyba. Kur padeda man surausti. Čia reiškia labai čia, yra žinai, vadyba. Kas jie, čia hitmanas jiems. Hitmanas man. Jo. Tas, kuris per raustus buvo advokatas Kerbelio kitom išrausinu, kuris čia, kai buvo bazaras, mėti burgerius karočia. Jo, tas, kuris buvo, kur buvo bazaras su Benlas, tas buvo apsauginis, nežinau, ar matėt atsidėjo toks bičiukas, tai čia yra hitmanas štai, labai jokingas bišas. Ir jis tą parūpino 2 juodaodžius. Jis parūpino 2 juodaodžius ir... O tu klausi, iš kur jie, pavyzdžiui? O jie kažkaip nežinau. O per kiek laiko, nes būtų keista, jeigu... Jie angliškai nelabai šneka. O jie savo norų ten buvo? Nu, jie už pinigus atėjo. Jei nepaslaptis, kiek... Tai nusipirkai 2 juodaodžius su 100 eurų jau iš kokių. 100 eurų. 100 eurų? Ja. Papytinsai juodaodžiai vaikšta dabar. Čia buvom stariu po 3 eurų, bet dajau poksakau 100. Palepinai 100... savo. 100? Čia kiekvienam ar per abu? Bendrai. Ai, kodėl tu taip įsižydėjai net, kad paklausiau? Ai, tavo nuomonė, kitas žmogus tiek nevertas yra, karčia. Pas mus, va, pavyzdžiui, žmogus pasendapino šiandien, jis pydus agaus. Nu, tai bet jis ir tamsesnis toks. Man įdomu, dar žinai, per kiek laiko hitmanas tas juodaodžius surado. Nes būtų keista, kur taip Kerbelis parašo 8 valandą, 9 rašo jau prie tavo durų. Aš manau, kad jis rašė kaip tik turiu. Šiai buvo taip. Žiūrėk, sveiks man, gal žinai, juodaodžių, jo. Okay. Tu turėjai 2 juodaodžius labai, labai geram bitui raustus ir dar turėjai savo programai paskutiniai, turėjai vieną bitą, kur buvo... Koks yra politiškai korektiškas žodis? Midžetas. Mažesnis toks. O kur, ne, blėt. Iš kur tu jį susiradai? Mažesnis Henris yra. Nu. Aš tai sakau, galvau, kad Henris yra žiauri aukštas midžetas. Šiaip korektiškas žodis yra neužauga, bet čia kaip tik išėdžiantis. Bet neužauga žiauri, negražiai skamba. Man, pažiūrėj, midžetas man normaliai skamba. Midžetas skamba kaip superherojus. Midžet spinner. Jo. Nu, ir, nu, tu normaliai. Jo, midžetas skamba normaliai man irgi. Aš nežinau. Tai jeigu kas nors žinosi terminą, teisingą pataisykit mus. Bet tu turėjai, jis tas bičias yra aktorius, man atrodo, ne? Jo, biškai teatrą vaidino.
Jo, maladės, bičius. Aš nežinau, kad tokie maladės, nu, tipo, nesusireikšmės. Tu gali jokaut prie jo. Ai, tu galvoji, kad bus mažiau maladės? Ne, aš galvoju, nu, mažiau galvoju. Gerai, gerai. Jo, ir tu jį naudoji savo bitų. Kiek tu pasirodymus su juo padarai? 4 Vilniai, 2 Kaunė, 2, tai 8. O tai tu jį į Panevėžį vežėjaisi, pavyzdžiui? Jo, labai patogu. Bardačiokį talpą. Tiesiog... Aš tikiuosi netėjau. Tiesiog cigarečių pačioką išėmė, jie ne, ir jį taip. Ne, mes jau mokėjom didelius pinigus. Tai... Kiek? Gerai, didelius kaip kam? Jis jos įdėjo mažą piniginę ir... Tai realiai 2 eurai. O jam daug? Žilvi? Jis 4 kartus kaipūrą per. Ja. O jam daug pinigų reikėjo, ar jo mažo svajonės? Aš įsivaizduoju, jam 2 eurus paduot kaip 5 kilų hantilį kilnot. Nu, blėt, ne tiek sen. Ne, šiaip jis sakė, būtų prašęs daugiau, bet kadangi buvo mano didelis fanas, tai... Sen, mes kol kas, karočia, visas tautinės ir socialinės mažumas tiesiog jo, taip čekinam ir einam žemyn, karočia. O tu apie Epsteino... Teisingai, mažumą, literaliai, karočia. Apie Epsteino salą nenorėjau kalbėti. Ble, aš... Nenorėjau, aš tik atrodo dalį noriu. Aš galiu nubėgti pamirštų, žiauriai noriu. Turim tai? Aš to pono pasirodymo pradžios. Nu, pašol, tu nakto, tai bėg, ble, bet greitai labai. A, ne, aš greitai. Kol visgi išėjo, gali. Kas nemato, aš įgarsinsiu, jis dabar kaitlent išsitraukė elektrinę. O, bliot, atsiman, nu. Gali man greitai atsakyti, aš tau mėsiu klausimus ir tu sakyk man vieno žodžio atsakymą. Gerai? Kas tau labiausiai patinka Vizgirdui? Bibiniukingai dina. Atsiprašau. Gerai. Kas tau labiausiai patinka Deividė? Deividė? Negali sakyti būt. Jis toks charizmatiškas, žinai, man charizmą patinka, jo akis gal. Akis gilios ryšiai. Traukia jis tave? Traukia. Noriu? Ne, šiaip... Ai, gerai, atėjo. Nu tai gaminamės vakarienę, čia ačkavojam. Vakarienę? Aš dabar labai režimas pas mane valgymą, nes susipisau skrandį, tai turi tam tikrom valandom maitintis. Okay, gerai. Kodėl tu kiši įverdinti vandenį pirštą? Ne, aš patikrinsiu, nu aš tikrinsiu, kada užversiu. Tai girdi, kad kaist. Esi girdėjęs apie burbuliukus. Aš nepasitikiu, aš pasitikiu savim. Tai aš ir tikrinsiu. Gerai. O tu gal nori desirčiuką prieš viską dar? Desirčiuką? Jo. Ne, žiūrėkit, Žilva šiaip yra žinomas dėl 3 dalykų. Pribarstėjai, plėt. Dėl BMX'ų. Man žinoma. Nežinau. Dėl to ne žydas ir dėl to nesurelių sameliesi. Ne. Ja. Vienintelis su to. O ką, gerai. O pažiūrėjai, atpažintum surelį? Jeigu, tipo, suvalgytum. Šiaip žinotum, surelį? Kuris yra, kuris? Ai, kuris. Aš nupirkau 5 skirtingų brandų surelius. Atpažintum, kuris? Jeigu supakuoti, ne, bet nežinau. Nu, tai gerai, bandysime pažiūrėti, kiek tu esi nuostabus. Aik. Karočia. Galėt pasiruošti, pažiūrėjau, aš tai pasiruošiau prieš. Nu jo, matau, verda vanduo dar, kiek pasiruošiai. Koks tavo mėgstamiausias patiekalas, Žilvi? Nežinau, gal falafeliai. Gerai, o jeigu ne Benui Lastauskui atsakymą galvotum? Kurva, iš pirštų išėkna, joptvai man. Čia ginklas buvo. Ai, tada pohui. Žiūrėk, aš tau pradžiai parodysiu 5 brandus, kokius paėmiau. Kurva, čia 4, nu pohui. Aš turiu Davai, tu turi vieną? Čia yra legalų, blė, tiesiog, kurva galinį kišenį surelį turėt. Aš bi video už tokį sės turėtum, bahūras. Senį čia nuo 2-4 metų. Čia už šitą nieko, už šitą senį. Man atrodo, kad čia nekondensuotas pienas.
Gerai, tai žiūrėk, bus vienas magijos kondensuotų pienų, vienas magijos paprastas, nykštuko paprastas, polsų paprastas ir pasakos paprastas. Aš išpakuosiu, aš tau, davai, užrišk akis tu jam. Davai. Man jau nepatinka. Ir tu turėsi atspėti, kuris, kuris, gerai? Nestatysit prie sienas su užrištom akim. Ne, bet turėsi visą laiką įsižiojęs turėsi būti. Ateik, seni, ateik. Ne, tu jau, jūs turi kur, per kur eist. Kaip Daredevil. Kokį pirmą duodam? Ai, ble. Kur? Žinot, psichiatrą gerą. Čia, nežinau. Matai kažką? Bibi, tu pasakysi. Ne. Bet nežydink, gerbėl, davai nežydink. Ne, nematau. Gerai, tai ragaujam pirmą. Kurva, kaip jukinga. Pauls. Nu, tu dar pagalvok. Nekštokas. Nu, pasakysi, gerai. Tai palauk, visus išpagavau. Na gerai, paukai, tarkim. Dabar sakyk galės, koks. Paskutinis atsakymas. Nekštokas. Kurva. Gerai, antras. Prie tokie pratirpę sensitės, tos realiai. Nes prie saitę prikau. Pamiršau, kokie variantai buvo. Yra nykštukas, yra pasaka, yra magija kondensuotas, yra pols ir yra magija paprastas. Pasaka. Nu, jeigu norėsit damuškas, nors tai sakykit. Arinsai. Jo, tu tą savo magiją tai galėsi pasimt, žinok, nes jis viso nesvalgys. Tiesiog grūdai būrna, tai spėjo išsižiot, bahūras. Atrodo, tu sen nelaus atsigėrė. Magė, nes šokoladas kuriaus, magė. Kuris magė? Vanilinis. Oi, davai. Šitą pabandom. Ko tu tiek mažai įsižiojai, blėt? Dar. Žinai, šitą klausimą užduoti vyram, girdi. Ne, tavęs neklausiu, tai žinai. Gerai. Čia bus, blėt, čiūjų pols pagal traškumą. Arba prašau, važiūrė. Tai paskutinius variantas? Nekičiam. Nėra kelio atgal. Šitą bibizmą. Nu. Arba tas su pienu. Blet, gali nusimti šiaip. Iš 5-3 atspėjai. Maladies. Sumaišiai polsų su pasaka. Pols jo, jie panašus, ten žinai, ten yra. Jeigu netiesi išrituoti, ten gali susimaišyti. Ten. Aš sakau, aš kažkaip, aš gal, kad praeitą antradienį bazaras bus. Ne, dar. O šiaip, ant kiek čia yra bairis ir kiek tau rimtai su realiai patinka? Ką aš žinau, nėra, kad aš ten valgyčiau pastojo jos, bet... Kada šiaip... valgiai pastojo kartą? Bet ką tik. Nu. O aparčio? Plėt, va. Ne, vakar nevalgiau užvakar. Turėjau karams. O kokį to mėgstamiausia yra? Yra pagal nuotaiką, žinai, čia daug parametrų atsigula iš šitą. Na gerai, reikalą. Pavyzdžiui, jeigu išsiskyrė su mergina, koks surealis ta? A, ten jau nesurealis, žinok. A pas tavi yra, manau... tipo, dvi nuotaikos surealis arba hero, tiesiog. Ne, tiesiog, jeigu hero nuotaika magijos aguonam. Jo? Ne, bet maestro turi pasakyti. Tik vienas žingsnis nuo surealio, kai heroino. Tai aguonos ta žingsnis yra. Žiūrėkit, o dabar aš noriu dar vieną žaidimuką su surealiais padaryti. Bandysim naujų skonių išrasti surealių. Ir dabar, ir aš noriu, kad ne tik Žilvinas, bet ir Nedas užsidengtų akis. Ir aš turiu paruošęs biškį. Skirtingų tipo skonių ir jūs turėsit pasakyti. Aš jau žinau. Su kokiu skoniu ten yra, gerai? O tai kodėl? Arimsai, galėt bėgti, man padėsi biškį. Galim plojimai šitą užtiršti. Blet, aš jau žinau, kad bus, žinok, čia nebus, kad skoniai bus skanus. Užiriš tu jiem akis. Gerai, pradžiai. Jo, žodžiu, galiu pasakyti, bus 6 poskoniai. Poskoniai čia neskoniai.
Nu, patripinsit. Seni, ploskonis nėra geras žodis. Ne, ne, tai tu, tai tu užriški jam. Jo, jo, riški, riški, riški. Bus jau to atsigerę gal kuriuo geriau. Bus 6 ploskoniai, vienas skanus. Su šūdai duosiu realius valgyti, sakai žaidimas čia. Aš dar paėmiau, paėmiau magijos, bet su skirtingais skoniais, kad tipo, nu, egzotika. Jo. Tu, žiūrėk. Kabink šitą. Bet visgi susirėm be pimpolo. Šį kartą be pimpolo, gerai? Be pimpolo. Blesu. Ir šitą pirmą nedui duodam paragaut, po to duosim žilui paragaut. Seni, žilui karočia duos ragaut su ramunėlė man su šūdai. Įdėk, bet taip močnai. Taip. O, gerai. Ragauk. Gerai, galiu paklausti su pirmo. Ar šitą dalyką valgo normalų žmonės? Taip. Nauduok tada. Šiandien čia wasabius, man. Gerai, pažiūrim, ką žinom, nes manės. Galima akiešku išpjauti. Išpjauti? Arba užsigert. Tai dabar jau užsigerda, alaus man atneška. Suka daunas, na, kui. Ble, dabar man seniai, man, nu, čia tikrai vasabis buvo. Man dabar man vakas išlindo, virškai. Čia buvo garstyčios. Ajo. Gerai, važiuojam toliau. Paskytus. Šitam. Daug, nekalbėkit. Tu galaus, o. Paplaukit, kas mėgsta šitą patiekalą. Paimkite alų iš manęs. Seniai, Vizgirdant, kiek evil yra, jūs net nesuvokėt, na. Evil, evil, absoliučiai. Gerai, galiu. Kiš pirštus į burną, jeigu ką tu jam. Nedai. Nedai. Žilvai su mėlynėm duosim. Ne, bet nesakyk skorio dar, nesakyk, kol žilvą nepalaukau. Tu dar. Dar, dar. Tuoj, palauk, žinom. Ai. Nauja jau. Ne, bibidėjau, nereikia. Taip, man skanu, bet čia dėl bairių buvo. Gerai, vyrai, kas čia buvo? Silkin. Kažkas su suši. Mūsų reimės, sušėk. Silkė su svoganais. Turiu dar 4 vyrai. Zupo. Aik tu, nahu, kiek, bļet? Aš tiesiog atsilenksis iš jos ir tu darai, ką nori. Zupkau ir žirklės atnešk, šitas pabaigai bus. Seni, karpyt reikia tą daiktą? Daug aš atsuksiu. Daug aš atsuksiu. Opa, gerai. Ir įdėk šitą. Seni, atsukti reikia kažką. Agurkas. Bivį dėlą. Man kaip nepatinka tie garsai, blėt. Ne, gerai, daro tai. Jiems šitą, jo, jo. Seni, tikrai nesu sneakerių duosi jaučiu, ne? Džiaugis. Eikit, na, baikit. Nu gal popis. Kas čia buvo? Agurkas marinuotas. Gerai, kuris iš... Bet su garstyčiam irgi pyderiu, tu man žodėjai. Jo, jo, neįzimai pamiksam. Gerai. Eikit, na, daunai, blėtai, man širdis sustos, kurio patiesto. Gerai, kol kas iš pirmų trijų, kuris labiausiai patiko. Žilvai šitas, man atrodo. Pirmas. Pirmas. Seniu, tu vas komai neatsidūrė. Tu atrodė lyg vėl po narkozijas, būtum po pirmo. Aš neprikolinu, su silkė buvo skanu. Buvo čia silkė, jo? Ai, gerai, šitą. Negaliu, sulipa burna, na. O tu sakai, žiokis, ir aš sakai, daunas išsižiuoja, sėdžiu, ar yra... Ar yra maisto? Yra.
nuoširdžiai kankinimus. Na ir paskutinis. Čia su tuo, su soja, ne? Taip, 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 taip. Tai aš net neragausiu. Ne, ne, ragausiu, ragausiu. Tai su soja bus čia. Čia dar ir aš maniau vykstu. Tiesiog, galit, blėt, greit išėjti ir tiesiog jie atsimerkia ir nuogia bus, mes arint su nuogi kūro. Nu, prikolo. Gerai, viskas, viskas. Gerai, tai galim išrinkti vienas, skaniausias, koks buvo bendru nutarimu. Su lašišanu. Nebuvo čia lašišanu. Tu dabar atrodo, lyg tik tokius POV tavo mamą darytum. POV hemoterapija, opa. Na tai, Davidai. O tai kur sušiai, kur su sušiais buvo? Ne, su soja buvo. Ir aš čia dar į makarus biškį dėjau. Mm. Šiaip, tipo, man tai su krabo lazdelė buvo gardus. Ir blemba jūs... Su tuo buvo gardus. Aš nenorėjau krabo lazdelių iš tų, nu, iš dalbajobinų jim. Mm. Tai žinokit, sunku rasti krabo lazdelių ne iš dalbajobino, bet radau. Ir žinai, iš ko krabo lazdelės gaminamos? Iš krabų. Ne. Nu, Einšteinai, žinai iš ko? Ten nėra krabų. Teisingai, karočiukis. Ne, jis jau miręs. Kažką, gal kokį dar skonį testą padarom. Bet atvirkščiai darom. Ne, nesidau. Dabar, Deivi, tu užsimerk. Kai išvirs makaronai galėsim bandyti. Gerai, gerai. Gerai, o po kiek laiko išvirs? Pamušyk su ginklu. Nežinau, aš čia 4 minutės užstačiau, bet man atrodo... O galėsi žmonės palaišyti, o turim tai tipo darysi, o viskas... Sen, dabar atrodo, kame žvejybai nepodcast'ą, blėt. Blė, jo. O greitinėlė nesi vienas gėjus. Kažkuris iš mūsų. Žinau, kuris. Jo, jo. Tikrai tas, kur tipo, vyru mužišo akis ir sako, žiokis, blėt. Ne, ryšau aš. Aš. Žiokis, sakė Arinsas. Tu irgi sakė, aš girdėjau. Jis tygo mano galvoju visam laikui. Aš dabar pasiuosau pirštus ir aš nežinau, kuo smirda. Ant tiek čia tokia įvairovė buvo. Tu tiesiog smirda. Gali būt. Jo, maudžiaus tada, kada surelius pirkau. Praeitą savaitę. Tai. O tu kerbelį daug prausies? Ką aš žinau, būnu ten. Dažniau būnu rečiau. Kiek jis ilgiausiai nesprausės? Dvi dienas gal. Nu, nerimtai. Ja. O to, pavyzdžiui, panos sako, ten brauskis. Tai neturėjau tada panos. O dabar turi? Pysatės? Ne, seniai, dabar aš po šitos patirties aš kitoks paliksiu viskas. Kas to čia taip šlykštų, blėt, buvo? Nu, tiesiog tas visas, kad man nematau, kad kiti aiškina, ką daryt. Kad juokis. Kad nu, garstyčiau, kad pradėjot, blėt, ir užmušė mano visus skonio receptorius. Flashback'ai, nu. Aš jau norėjau garstyčias pabaigai dėti, bet labai susijaudinau. Tai, man atvirkščiai viskas gavos. Aš norėjau nuo greitinėlės pradėti. Okay. Nes taip paskonu ir aš galvoju, jūs gausit tai, čia Deivi išduriniai. Gerai. Gerai, jeigu tu galėtum, Deividai, išsirink, atsakom dar porą klausimų, galėsim eiti trumpai į pertrauką. Tai neįs, kol makaronų neparagausiu, aš to neįsiu, blėt. Nu, davai, tada verda makarai. Jeigu, Deividai, tu galėtum bet kokiam žmogui iš Lietuvos elito šou biznio padaryti va tokį dalyką. Užrišt akis ir prišert šūdų. Kas tai būtų? Dalia Belickaitė, na. Kurva. O tu? Aš jai jos ryžus plaukus į burną, na, sakyščiau. Nieko prieš ryžų žmonės, tiesiog prieš Dalią Belickaitę. Tai o karočia, Kerbelį, tu kam? Aš gal tau loto vedėjai. Tam. Radzevičiai? Kur ne, tam prie tam, kur buvo tas normalus. Žiedas. Marius Žiedas, jo. O ne Stonkoj nebuvo kažkada? Stonkoj. Jau susirado savo kamaliuką. Tai. Yra koks žmogus, kur tiesiog pyksti. Pavyzdžiui, aš ant Dalios Belickaitės pykstu, nežinau, kodėl pykstu. O tu tiesiog dalbybį žino, ko nemėgsti to žmogus. Tu yra? Be Beno nežinau. Beno Anastasko, jo? Ką, matėkis knygą išleido? Ne, aš buvo ką jis.
Okay. Ai, dar kitko darėsiu, Benu, ir dar vienas, su, dar Jesaitį kaip naparniką turėjai. Daryt Laisvės TVX, padaryt su Ramonu ir su Freefinga podcast. Kodėl nebedaro daugiau? Tai ten laisvo grafiko gali dirbti ir nebedarom. Laisvės. Išeitį negavo ten ir viskas. Ne, nežinau, kažkaip į minusą jam. Neuždirbom šaibų. O tai, blėt, o kaip jūs ten į minusą jau? Kaip įmanoma eiti į minusą? Aš mačiau jūs su Freefinga, mes tą dieną darėm, čia buvo vasara, mes čia darėm pasirodymą savo eitimo, jūs peronę ten darėt, podcastą ten, visus žmonės susirinkot, arba ten pasius diamantiniais keidės, arba nežinau. Nu, panašiai mes labai daug užsinarėjom, ten kameristai, garsintai, ghostwriteriai. Tai yra Arens. Tai visi, jūs turėjot renginį, čia Arensas negalėjo. Arensas per tris darbus, blėt, būna, dirba žmogus. O su kokiu, karočia, Kerbelis, su kokiu žmogum norėtum dabar daryt kontentą? Yra kažkas Lietuvoj, gali gyvas ir myrės rinkti, ir Lietuvos ir Austrijos, dviejų šalių. Ir... ar da, yra kažkas, su ko norėtum daryt podcast? Su kokiu dailininku, ne? Jo, jo. Su kokia nors, tipo, įdomi asmenybė. Bet tokiu nenusisekusiu dailininku. Nu, čia tavo nuomonė, man tas achujenas, karočia. Nežinau, dabar šnekame su Raibiu Domu, gal kažką padaryt, Domus Raibis. Labai geras bičias su Ramonu, gal smagu būtų. Tokie įdomus bičiai man. O su moterim dirbtum? Su moterim. Blė, tai tikrai nebe toks. Nevergin. Su moterim dirbčiau, jo. Gerai, su... Nes reik sekretorės, reik sekretorės. Matau, kaip va panašė, pirmoje eilėje visą džvengiau dabar tokius. Tu kur va pyderė? Žiūrė dabar. Ir visus panas vienodai sėdė taip. Gal tie ir hujavitie žydai, blė, dabar. Karočia, o su Stonkovinė norėtum daryt projektą, kur jūs varote į Vyšių vandens parką ir leidžiate su padanga dėlėsi. Ar tokį norėtum? Jeigu ne nuo aukščiausio to, tai jo, nes aš turiu baimę bandant. Ai, tik dėko, kad su Stonkoj netūboj būti pokoj, taip. Po, tai aš, nu. Ir tu padanga būtų. Jeigu pareikis gali, tai ir aš galiu. Žiūrėk, darai tiltų apžvalgas, ane? Jo, jo. Čia, jo, tiltų somelyje. Kada kita tiltų apžvalga ir ar darysi kitą kažkokį? Okay. Šiaip ginklas netam skirtas. Bibiniukingai dina. O gal darysi kažkokį su kitais daiktais, taip apžvalgas ar su tiltais? Nežinau, man kažkaip tiltai prilipa. Pajaučiu, kad čia mano arkliukas yra tiltai. Gal valgyklų apžvalgas. Galvoju, valgyklų taip pat. O tiltai kokie? Tiltai būtinai kur per vandens telkinį? Ar gal, pavyzdžiui, aplinkeliai kokie? Šiaip galvoju, dabar padaryt yra kareivių gatvė, man atrodo, ar kur impulsas, kur yra vidui tiltelis toks. Tai... O tai tiesiog tu pamatysi gimnastikos kažkiam būrelį mergaitę, kaip daro tiltelį ir skisi gaidys, ne tiltos. Na. Čia savo tyba ant tiek lankstu, ble. Supraskime kaip taip. Reik plačiai galvoti, jo. Neužsistovėtis vienu. Ką tas savo spagėtis gal išvirė? Ne, tai galim primažinti ryti pertraukų. Galim, mėgėm. Davai, išvirs tada. Žiūrėk, paskutinį klausimą. Davai, iš daug klausimą galėsim durti. Tu, kadangi esi žydas, tai panašus ir klausimas. Ar tu apipjaustytas? Ne. Ok, gerai, einam. Ačiū. Gerai, paplažį Linai Kerbelį. Kas blogai šitą? Gal kas turi tu tą kiaurasamtį? Tai tas bičias, kur su realiais. Patogas, kas turi kiaurasamtį. Turi. Gal kas nors netyčia su šaliku sumaišė, tai jis paįsidėjo čia. Gal kas nors dar turi 2 kg faršo šiandien, nes pysam gal ar bolonėzė dar kokią. O šiaip, tu matėjai ne apie Epsteino salą ten tuos dalykus? Ne, klausimus, ar... Kaip dokumentika, mačiau? Ne gyvai. POV mačiau. O kaip Hawkingas, kaip žmogus? Na, daug nešnik. Toks introvertas, ne? Introvertas, ja. Gražiai žodžiais daržovė. O šiaip, esi pagalvojęs, jeigu Lietuva įvyktų, va toks skandalas, kurioje vietoje įvyks? Skuodė jaučiam. Bet Skuodas nelabai sala, kiek žinau geografiją. Nidoj? Nidoj. Nu, Nidoj irgi bus esalis. Ne, aš galvau, kad pas mus vyktų obolių saloj, visų pirma, ir jau nevyktų, o vyko.
ir radistai ten buvo pagrindiniai, aš įsivaizduoju. O kodėl jie įsiskyrė? Nu, tai dėl to, nepasidalino vaikų. Nu, ble, dabar parduok Lietuvai šitą idėją, kad du mylimiausi žmonės tiesiog turėjo vaikų tvirkinimo salą. Galimai turėjo. Tavo minutė prasideda dabar. Ne, aš tai tik dėsto idėjas, gal kažkas kitas. 5 sekundės. Gerai, va čia bachuriukas, kaip gal, jeigu vyktų Lietuva šitie dalykai, kurioje vietoje vyktų? Mažeikios? Kodėl ta taip? Aš dar nespėjau klausimą paklausti, jau atsakėjai. Nes jau vyksta ten tokie dalykai. Okay. Jis iš Mažeikio. Tai kitą bazarą darysim Mažeikios tada, su Žilviu. Šiaip manau, Marijampolė gali būt, kad vyktų. Ar jūs dabar tiesiog vardinat miestus, kur jums nepatinka? Gal dėl to, Karočia, plūgė, gal dėl, žiauliai, gal, panevežys. Gal dėl to soldauto nebuvo tada, nu, išvarė buvo kažkur tada. Jie buvo išvarė visi. Ja. Tikrai ne dėl manęs ten. O kas būtų pagrindiniai tada, nes ten buvo Steinas, kas ten buvo. Šiaip žinom. Aš tų pavardžių kaip nežinau. Aš laikraščių nelabai skaitau, tai... Ką aš žinau, jo naitinė. Tak ir vaikus sumėti šulinį. Tik, kad jinai sėdi. Plėt, kaip viskas greit keičias. Kaip aš atsilieknu naujienu. Yeah. Gal Kondratas? Irgi sėdė. Aik tu, nahai. Jis yra Kondratas? Visi. Ai. Visi geriausi tai, žmonės. Vadink žmogų daiktais, na. Jo, celofanas sėdė, na. Dar ką žinau, celofo. Miris. Miris. Aik tu, nahai. Nu, dar vieną kokį. Aš manau, žinot, kur tas vedai link. Galim visi chorų. Šiaip gal kažkas Nausėda. Šapranau. Nu žiūrėk, nenoriu tau spoilint, bet mirė 11 metų kaip miręs. Ja, šitą žinojau. Kas gerai, toliau? Kas toliau? Benas Lastauskas. Ne, nežinau, ne. Man, aš apie Beną blogai nešneku. Maladės, bičius. O gerai. Ai, maladės. Gerai, ja, šiandien norės. Knygų parašėm. Šiaip bendravėm daug, mes draugeliai esam. Tai turim projektų bendrų. Turėjot? Blet, atsilikis nuo naujieną aš. Nesiseka, kai esi alkanas. Tai gal dėl to. Nu, na, šlikštynė tu esi. Blet, nuo kada silki šlikštų yra? Ne, šlikštų yra. Gerai, pablogit, kas nemėgsta silkės. Aš nemėgstu silkės šiaip. Daug kas jau. Silkė nėra populiarus maistas. Tu, biša, tu kukurūzų nevalgai, čia dar keiščiau yra. Kas kukurūzų nemėgstat? Mažiau. Brokėlių, seniai irgi. Į šaltibaršį, sikai nedėti brokėlių. Nu, būtent, seniai. Va, būtent, žmogus, blėt, protingas, su akiniais, blėt, klausyk. Ne, jeigu su akiniais, tai nereiškia, kad su aukštuoju, blėt, palauk. Turi aukštąjį? Va, būtent, blėt. O kokį dalyką vagiai? Pizda genijus praktiškai, na. Tu klausyk jo, seniai, valgi burokėlius. O tavo tas aktorius žemaugis turi aukštąjį? Ateis. Šiaip jau apie HD turi. Du aukštos. Gerai, žiūrėkit, aš dar kartą aiškinu apie šaltibaršius. Reikia tą sunką tik įpilį brokėlių nedėt. Baršius valgai? Ne kefyras, seniai, aš vandens dar pilnas. Ir ridikėlių pasipjaus. Nu, krapų yra gurkų, ridikėlių, plėt, sunku. Kokius dar valgai normalius dalykus, bet pakeitęs absoliučiai? Pizza. Jo, mėgstu, žiauriai mėgstu valgyti pizzą, bet tik su šlapenkiriu tortiljom. Aš skaro čia, žinai, yra pavadinimas pomidorienį. Turi du pomidorus ir baspėjai? Žinu, kas yra pomidorienį? Pablogi, kad žinom pomidorienį. Va, tai informatikas. Tai seniai, jisai viską žino. Ja, kas yra pomidorienė? Jo, pomidorienė be pomidoro aš valgau. Su agurkais. Tai čia agurkienė? Ne, pomidorienė, bet su agurkais. Negaliu patikėti, nu širdžiai negaliu patikėti, man čia tos garstyčio taip pisa galva ir šiaip rimtai nusišneka. Gerai, o ką dar, pavyzdžiui, nes tu žinau, kad nevalgai daug dalykų. Ko dar nevalgai, Deividai? Vėdarų. Vėdarų nevalgai kokiu? Mm. Nedu. Ne, aš šiaip nevalgo vėdarų, nevalgo, ką žinau. Aš kiaulienus nelabai mėgstu. Nebent faršus. Man susmulkinta kiaulienos daibys yra, bet jeigu tipo šiaip ten per... Nu, suka, tu keistas. O tu yra, ko nevalgai šiaip, kad nes netrodo. Silkės nemėgstu.
O kad kurva čia umojai, tai žinok, ir žaptų net krito. Jo, pasirodo, gal ir mėgs, reiks paragau. Damba, yra dalykų, kurių nemėgsiu šiaip. Mišrainį visų nemėgsiu. Man tas konceptas nepatinka. Tu... Balta mišrainį nemėgsiu. Nu kur amatas, kai nelietuvis, nachui. Vis dėl to yra plečiai. Nu, kažkas, palafeliai, ten, žinai, halalų. Ten, Gerai. O ne, da. Mėgsti? Jo. O dėvi mėgsti? Dėvi? Kaip žmogų? Ar kaip konceptą? O, okay. Kaip, jo, kaip, jeigu, kaip jeigu, jeigu kaip konceptą, tai tu ne mane senį vertini. Tu vardą vertini. Nu, tai su kaip... ilgąją tas zaibis. Su ilgąją patinka, bet su trumpąją man... Ble, Davidas su ilgąją turi būti, ne su trumpąją. Davidas, tipo? Jo, jo. Esi girdėjęs bent vieną Davidą? Jo. Be aš irgi esu. Kokį? Tiesiog žinau, bičiuko, kurio vardas Deividas. Nu, bet raštų jau. Jo, pavardė nu, tai, Deividas Šaumolis. Tai čia, ble, tas pats, kas pomidorieniais agurkais. Tikrai, ne, tas pats pomidorieniais agurkais. Jo, pavardė Šaumolis. Deividas Šaumolis? Taip. O čia ten ta žmogeliukas, kuris smegenis su informacija perdoda? Žiūrėk. Kiek yra septyni, kur septyni? Kem devyni. Blet, aš jį tikrinau, ne tave, na. Aš užsirašęs esu šitą atsakymus. Jeigu aš laukiau 30 kažkiek bazarų, kad tu manęs paklausim, kiek spėkis. 11 ir 11. Gerai. Nori į nejaukių klausimų atsakyti dabar? Nejauks, gerai. Ja. Tuoj Mačkevičius ateis, na. Jo. Ja. Darėjai stand-up pasirodymų su egzotika. Išėtinguok nuo geriausių iki blogiausių save, Tomas ir Saulių. Nuo geriausių. Geriausias, kuris tipo geriausias yra. Blogiausias, kuris blogiausias. Ir nuo geriausių, kai blogiausių. Geriausias yra, tipo, kur, nu, to labiausiai patinka, tas pirmas. O paskutinis tas, kuris, jis nėra šiaip blogiausias, bet tarp trijų. Ai, pagal mane. Tarp trijų šitų blogiausias, nėra, kad pasaulyje blogiausias. Nežinau, gal pirmas būtų Lenkas, antras Lenkas, trečias žydas. Tai tu trečias? Ar tu... Ko tu taikaisi? Tai sakai, ar čia bus neteisingas atsakymas, kur tu jį nušausi? Sakai, nepatogus klausimai, tai kažką nepatogaus Gerai. Reikia turėti. Va čia tai prikolas blogai atsakai, nušauna, na. Sąsiai vaizduoji, dirksys ateina pas Rolandą, Mackevičius Rolandas. Nu, tai kiek tu uždirbi? Nu, tai belė kiek. Beig visi genocidai, tai vyko. Blogai atsakai, nušauna. Gerai. Tada kitas, bet panašus. Eitimas, va, tai yra, mes turėjom. Aš Visickas, Kristoforas Nedas. Ir Vita gali dar įdėti, buvo iš pradžių. Ne, be moterų. Tai Visickai irgi šimt tada. Irgi iš reitinguot. Jo, nu geriausiai gal pagal ne pagal storumą. Kažkai užbėgu klausimai. Tai tik nebūtum storiausias, tai nėra blogai. Visickas, Visgarda, Nedas ir... Ne, Kristoforas ir Nedas pagal svorį. O karo čia spagėčiai išvirėjau? Gal kažkutė gal. Tai su ginklu jums. O kas norėsit gal paragaut? Paplokit, kas paragaut. Norėtų paragaut. Kur? Išvirė? Išvirė. Gal atšalus. Ne, nepatinka. Aš maisto turiu. Šitas neskanus. Aš jį visai valgyt noriu. Tai. Ačiū. Štai žmonės už tai pinigus mokė, ne? Blet, koks tu neprofesionalus esi, eik tu nachui. Nu, na. Nu, na. Noriu? Aš vėliau gal. Noriu. Ne, dėkui. Noriu kas nors. Ateik. Nepalakykit, kur suką nušausiu, blet, jeigu ateisit. Jeigu nori, jeigu nori, ateikit man. Šitas pats bišas, kur per kalinį yra pakęstas, samanė gėrė šiuo. Gerai. Šimtų prosim. Kur šis pjaldas? Ko tu tikėjais? Kabin grietiniais, blėt, nesiskaito. Ir dabar makaronų paragauk. Ir skaikienos, kai nesini. Kišk ranką. Gerai, Kerbili, kada... Čia tik biškių užkaitę. Girdi? Jo. Girdi, Žilinai. Kada kitas stand-up turą pradėsi? O pas mane dabar labai didelė... Blė, kaip šnekėt, kai jis... Valgo, bišas. Pas mane dabar kūrybinė krizė. Jo?
Jau. Kas yra baigęs produktai? Baigęs produktai, baigęs liliputai, baigęs edo. Ką tu gali, blet, būtų, tu gali permušti? Būtų cema, jeigu indieną pasimtum į kitą turą. Milžina. Kur net nėra. Milžina. Jo, viena ragė, karočia. Ir albinos. Ar tu esi, ar tiesa, kad vienam iš savo pasirodymų turėjai kūdikio karstą? Jo, jo, dar turiu sandėliukai. Jo. O kam jis buvo skirtas? Ten buvo kaip dekoracija tiesiog. Karstelis ir nežinau, man atrodo jokingų tuo metu. O karstelis čia, ar jis tik kūdikiam, ar ir neužaugom? Ne, netilps ten toks kūdikai, nežinau. O kiek, blėt, pala, iš kur tu gavai kūdikio karstą? Tipo, yra kūdikio karstų rinka Lietuvoje? Jo, yra kūdikio karstų rinka 105 eurų. O tai normalus, sakai, 200? Normalus 200-300, o kūdikio 105. Čia biškiai diskriminacija. Nu, tai mažesnis karstas. Nu jo, tiesiogai. Mažesnis problemas. Ir kaip kūdikis pinigų turės karsai, tai pigiau. Nepagalvojau. Tai turi pigiau daryti. Nes vaiko pinigai kiek? 8 eurų mėnesį. Ne? Bet tai, jeigu, tai jeigu dviejų mėnesių mirė, dar gerai karsus šeina. Bet tai, bet tai jeigu mėnesį, jo. O kūdikį jau manai gauna tai, vaiko pinigus? Tai kitiek ir bando išlaikyti, žinok, tą vaiką. Kaip? Kūdikį manai gauna jau vaiko pinigus? Plečiu, jo. Norėtum kūdikį turėtų? Bet ne savo. Ne savo. Šiaip. Nu, jeigu... Dviejų mėnesių, jo. Yeah. Gimsta jis iškart dviejų mėnesių. Ką darai? Iškart dviejų mėnesių gimsta ir tau duodas 106 eurų, ar neduodas? Ne. Va tave apipisa. Ai, tai... Ir neduoda. Tad gal nelabai apsimok. Nors mačiau dviejų metų vaikai gyvybės langelį dėjo, tai... Dviejų metų vaikai gyvybės langelį dėjo? Jo, Kaune, čia nesenai. Prieš mėnesį. Čia rimtai? O tu matei straipsnį, ar matei gyvai? Ar... Jo. Ar mačiau... Jo, ar matei irgi iš pirmos mens? Ne, buvo straipsnis, kas, nu, šiaip liūdnu, bet ir jokingas iš kitos pusės. Kas tu vaikai nenešė, nuvėdė. Tai... Kaip žmogui PTSD bus, kai žauksis bijos plastikinių langų. Jo. Ja. Nes tu jau supranti kažką. Įsivaizduoji geria 22 metų. Kiri, Karolio, tu daryk langą, daryk langą. Lemba, jeigu ten panelė... Tai... Mergaitė ten. Nu, tai va, tie idėtai sugadinti, kur... O kur mane nusivesi, nesakysi ir galvo, eina, nachui. Ja. Blet. Jo, įsivaizduoji, kur jai rašys bižas, tipo, ateik, aš apačioju, ateik prie lango, bičiul, bibi, gaidin, ja. Ir negalės kompą su Windows'ais turėti. MacBook'ai kaip brangus. O tėvai nenupirks. Į kokį kitą dalyką apart langelio galima būtų vaikai dėti? Karsta? Jau spoilino tau, kebra. Nu, karsta jo sakė, bet šiaip. Į karsta. Aš žinau, gal įmylimą rūpestingą šeimą. Bet matai, bet neįdomu. Bet kaip tu padėjai? Bet gali, bet čia šitą klausimą turiu atsakyti, po gali įdėti tik ten, kur įmanoma išimti. Negali sakyti pasidėti šulnį, nes tu... Nėra, kad tu labai pasidedi. Paprieštarautų jo naitinę. Nu jo, teta, kaip sakoma, kašiorė praktiškai tiek įmetė į tas. Trajakus geriau nei javtokas, blėt. Ne, apie rausius kalbėjom. Tu, pala, dalyvai prieš Grimalį, prieš Tomašą, prieš Jasaitį ir viskas? Jo. Prieš ką buvo smagiausia raustintis? Prieš ką lengviausia buvo gal? Galvo Dubai. Tai du pirmi buvo lengviausi, vėliau prieš šią saitį buvo sunkiau, nes jau nebesugalvojau bairių. Jau, nu, tą su karstu galvojau, kad žiūri pais, bet nepaėjo kaip norėjau. Ne, ten normaliai paėjo. Taip, nu, toks jo desnis bairis. Žinai, kokia buvo problema? Žinai, kokia buvo problema, tie biršiai buvo su kapišonais. Jo, mes nesitarėm to ir tokie šai jie buvo, Jessica ir ten... Ir buvo pizda, ten nepaėjo, ba.
Man patiko tas tavo bairis per austus, kur su Tomašu buvo, kur tu pasamdėjai aktorę, kuri vaidintų Tomašo motiną. Jinai atėjo ant scenos ir jinai išsižadėjo savo sūnaus ant scenos. Kas čia net nežinau, ar čia raustas, tu tiesiog sugniuždai žmogų, karočia. Tiesiog. Ir visas... Ja, labai ilgai užtruko, panu. O tu bandėjai gal pradžiai iš tikrųjų Tomašo mamai skambinti? Ne, ką aš... Pigiau ją buvo pasamdyti. Nes... Kiek kainuoja kitam vyrui netikrą motiną nusamdyti? Jis kainavo 3 eurų. Ir kavos padelis čia. O čia šitie pirmi raustai buvo laina, bet čia už 3 eurų čia kažkur stati ir pasiemi? Ne, šiaip aktorė irgi yra, susiradom per Facebook'o grupį. Mažaugį surado? Pagyvenusi aktorė, nu, kad apsimestų ir kai atėjo, reikėjo, tai jums reiks ateiti ir įsižadėti su naus. O kokia jos reakcija nebuvo, kur plėt, kad tu šitai? 3 eurų yra 3 eurų, žinai. Nu jo. O yra kažkas, su kuo norėtum pasiraustant? Kokios vienu žmogum Lietuvoje? Mm. Ką norėtum suvartyti ant bazaro? Arba būti suvartumas. Bliam, bet nežinau. Sunkiai dabar tas formatas einas. Tai man asmeniškai. Krizė, žinai. Išveido to atrodai, kad... Prieš kisleką gal įdomu būtų. Jo, bet prapiščiau jaučiu. Nu, kislekas labai jokingas ir kislekas labai geras, labai jokingas ir rašo labai gerai. Jo, išskyrus vieną raidę. Ne, tai jis rašo ją, tai kodėl... Ne, jis rašo, jis taip rašo. Jis tiesiog banguoja. Žiūrėjom. Tu iš veido atrodo, kad mėgtum šaranus ir nemėgtum gejų. Kodėl? Iš veido? Negalvoju, dabar turėjom, atrodo, šaranų šeimoje. Gyvybė... Savo šeimoje? O ką reiškia, turėjo tik gyvybės langelį įdėjot ir... Bet tu, kai tu sakai savo šeimoje, aš nežinau, ar tu su savo tėvais, ar tu su savo, blėt, nesantokinė šeima, karočia. Tai va, ten supras, kaip nori, žinai, ką aš ten turiu omeny. Ar yra tiesa, kad Plungiai turi 2 metų sūnų? Kaune. Kaune ir dukra. Ir mergaitė. Ir jau nebeturi. Ar yra įdėjus vaiką, tipo, gražinimo garantija kažkokia 9 dienų, kad per 9 dienų gali pasimti? Ar tau čekite neužmuša? Tas garselis, kai įdės, čik-čing, kai uždarai langelį. Kaip McDonald'o numeriukas ateina nuotą. O tu šiaip gauni babkių už, kad vaiką įdėdė? Už... Aš jau gaunu... Galiblis iš žmonių, prekiavimo žmonėm. Aš iš palūkanų gaunu daug babkių. Nes aš daug kam pinigų esu paskolinęs. Kam esi paskolinęs? Daug, ja, nenoriu sakyti, bet mes žydai valdom bankus. Ir labai... Aš matau, kad ant kiek tu turtingas, tu pochui jungi ir pusę valandos kepa jau. Mm. Elektros neskaičiuoji. Pasilepi. Jis ne mano. Žinai, kad mes, tai mes line-up'į neįsimokėsim dabar. Aš pasidariau valgyti, aš įsinešiu namo ir pavalgysiu. O negaliai tiesiog, žinai, kad namie trigubai greičiau būtų. Nu jo, bet čia nemokama elektros. Nu jo, teisingai. O tu čia dar padažiukom turė, nematau sudės. Jo, aš nežinau, aš galvoju, kad čia valgys, bet gal išsinešiu. O čia šitą tu irgi pasiėmės? Jo. O kas čia? Nėra padelėna. Vienas, ne? O ką, vasarą veiksiu? Tu iš biržo esi, ne? Jo. Kaip to biržo įzaibys? Yra vietų patausint biržose. Ne. O biržose yra gyvybės langelių? Ne, nėra. Gyvybės langelių nėra. Patausint vietų gal ir yra, bet manis kažkondėl nekvečia nieks. Ar yra tiesa, kad jaunystė buvai pavojingiausias BMX'eris pasaulyje? Ir aš tau neapisuprotu dabar, aš esu kažkada pernai metas prie manęs prie... Aš galiu nuplaut. Nieko, Jonas, valiai, Jonas. Nu, šito gal visą. Nieko, buvo čia spermus. Karo. Prie manęs yra opėme prie jas vienas biržas, tipo, žiauriai pripysis, pridaužęs kažko, ir jis sako, žiūrėjimai, sako, tu pažįsti Žilviną Kerbelį, sako, nu, jo, mes ten einam į open mic'us kartu, sako, jis nesveikas, BMX'eris yra. Rimtai čia. Ir jis paskui,
Tiek nesveikas, kad dantis išsidaužiau. Jo, jo, nesveikas ant tiek, kad tipo, nu, laižė grindys ten. Tony Hawk'us. O, žiūrėk, o kada nustojai BMX'int ir ar tai, ar to priežastis buvo svoris? Ne, po to prasidėjo svoris. Aš šiaip nustojau, nes traumą turėjau, išsidaužiau dantis ir... brangiai kainavo. Bet dantų negali BMX'int, ne, čia toks kodeksas. Gali, bet baimė atsiranda, žinai, kaip ir... Įsidedi kapas. Kaip ir, žinai, be plaukų, kai esi, turi baimę kažkai. Nu, blem, aš nežinau, tie žmonės be plaukų galėtų pasakyti. Gal Grimaliui paskambinam? Nes čia nėra, man atrodo, nei vieno. Ne, niekas, čia visi, karočiai, su vešliom garbanom. Pas tave seniai neplaukai, o karčiai, karočiai. Man jėruti žiauriai pavydė. Netrukdom? Ne, aš indelį nepasėjimą makaronams susipilk. Ką labiau norėtum? Tai gali, nežinau, kas turi indelį prie savęs. Ne. Yra gal laina, Arinsai, gal tipo baras turi indelį kažkokį. Išsidėjus. Sulaksti greitai. Nu. Ką norėjai klausyti? Ką mėliau įsivaikintum? A, ir dabar man test. Gerai, ar Visicka, ar Henry Mač? Blamba. Blėta, kiek mano kitoks pasiūlymas būtų buvęs. Nu, nafai, imbecilai, na. Nu, tai rink. Kai šiai atnešė ant senos Davido Vizgirdą. Tu kompą pasiėmėjai? Vietoj indelio pagalvojau, kad kompą pasiėmėjai. Darbinis. Ja. Ne, nes kam indelį išvaistyt? Paraskėsi, jo. Darbinis čia? Bus pietus darbi. Bet šiaip jo, ir darbo dalykai yra valgis viename. Nu, per vieną nešimą bus. Ja. O čia darbo kompas ar? Jo, ja, jo, ja, ja, darbinai. Mm. Ja. Pas okay. Mane MacBook'as. O visi jūs ten biochemikai dadatys? Ja, viena ja. Pana, jop, jop, ja. Jop. Bet tu šiaip protingas esi, Kerbelė. Ne, nu, tipo, apie šitą, tai čia tai labai labai puikus yra puiki maskuoti. Bet tu, karočia, šiaip biochemikas esi, ne? Ką tu baigiai? Jo, biochemija. Ai, karočia... O koks dabar tavo darbo pobūdis yra? Nes tu kažką su biochemija dirbi, bet ką tu ten tiksliai veiki? Mes gaminam vaistus. Vakcinas. Koks? Vaistus. Kokį esi vaistą padaręs? Negaliu sakyti. Nu, tipo pavyzdžiui, hipotetiškai. Ne, darydavom visokių eksperimentinių vaistų, kurie eidavo į tyrimus, tai ten arba jie paeidavo ten užsienio rinkai. Ar esi pasigaminęs darbę narkotikų? Ne. O ar galėtum? Jaučiu, jo, jo. Okay. O nėra, aš esu... Zarasuose neturit ką veikti, ne? Biškį paploti reikia. Jo, prieisti, sako, dėdė Žilvinai, galima LSD? O aš esu girdėjęs žmonių, kurie studijuoja šitą dalyką arba studijavo, kad, arba studijavo chemiją, kad tipo chemiškai narkotikus pasigaminti nėra sunku. O čia yra tiesa. Nu, jaučiu įstatymiškai sunkiau pasigaminti. Ką reiškia sunkiau, neįmanoma įstatymiškai yra? Ne, tai tau čia reikia... Čia tavo nuomonė. Tau reikia gauti sudėdamųjų dalių, kas yra sunkiausia. O ką lengviausiai pagamintum? Uf, krokodilo gal, nežinau. Realiai kurmis ir benzinas. Gai, rimtai. Karočia, pisu, rytoj 8 rytą senukus bivydėjau aš. Sen, mes penktadienį telšius varom, pasirodė, nu. Prie to pačio. Jo, davai, atvarom ir tipo ir pusę veido odos nupuvus tiesiog. Bet kaip jaučiuos, dėl bairių. O šiaip, o tavo bendradarbiai ten ar vadovai žiūri, ką tu darai? Šiaip, jo, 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 pradėjo. Ir, pavyzdžiui, ką jie apie šitą mani? Yra kolegų ateis. Yra. Jo. Paplokit kolegos. Blėtas dokuje. Ja. O jiem nekils klausimų, gerai, o galiu aš, tu... galiu aš jų greitai paklausyti. Ką jūs manot apie Žilviną? Super.
Vienas sakė super ir kita pana sakė nieko. Tavo mergina eina į tavo pasirodymus, palaiko? Jo, einu, palaiko. Man... O kitu, gerai, žiūrėk. Eina, palaiko. Bet kai grįžta iš darbo ir mato, kai tu sėdi su trauzais ir laminuoji moliūgų sėklas. Ką maždaug tokio? Nu, neklausiu, jaučiu, kaip tau dieną praėjo. Ką jis sako? Būdavo keistu, kai akinius kiekvieną pasirodymą reikdo pavirti cepelinu ir primontuoti, nes buvo sunku prie kinių priklijuoti išvirti cepelinu, tai reikėjo atkalti techniką. Mm. Tai aš ten sėdėdavau namie toks, užsipysis, kaip čia padaryt. O jį vaikštų, žinai, gal grįžk į lovą. Aš turiu svarbesnių reikalų. Tai tu vidury sekso sugalvoji, kad reikia pavirti cepelinu. Ir tu po to sakai. Ne vidury, pačioj pradžioj, net neprasidėjo. Okay. Yeah. O nėra sunkiau šiek tiek mylėtis, kai galvoju apie savo sekantį projektą? Pavyzdžiui, kaip sunku mylėtis, kai galvoju, kad reiktų sieklą įlaminuoti? Nu, taip aš, žinai. Kaip kam. Menininkui nesunku. Turi katino jo? Jo. Katinas yra matęs, kaip mylite su drauge? jo, yra matęs. Ir kokia direktoriaus reakcija? Ką sakė Katinas? Taip, tiesiog. Aš nežinau, ar jis supranta konceptą to dalyko. Kas ten reiks, bet jis tiesiog... Aš nežinau, ar tu... Kiek tu daug kartų pasakė, aš nežinau, ar tu supranti, kas yra konceptas. O karo čia... To Katinas yra matęs, blėt, kaip tu cepelino akinius gamini. Jo. Šitas nėra keiščiau jam. Kur tipo pisas taip žiūri, tipo cepako akinius darai. Ir tu naftu. Aš šiaip manau, žiūrint iš katinų perspektyvos, katinų pasaulyje, jo pasaulėžiūra gan plati yra, kaip jis mato, ką aš darau, tai jis būtų pratingas katinų pasaulyje. Okay. Jis tai nuogai yra matęs? Jo. Susijaudinim iš... Oi, bliam. Kas yra? Nejauk kalbėti? Žiūrėk. Pimpalą matė. Pilna, tipo? Bibi. Žiūrėk, o tu šiaip naudoji daug visokių aimanų. Aimanų? Pasirodymas. Ten darai, arba tiesiog ten mylu, ten miau, visokių darai. Gali pagal aimanas, aš pasakysiu žmogų ir tu pagal aimanas pasakyt, ką tu manai apie jį. Gali? Emilis Jokubas. Celofanas. Wiu. Ne, galvoju, kaip papaizduot, kaip ir šikną pisatai, bet nesu galvoju. Bandai apsimest, kad nežinai. Gerai. Aš jaučiu, kaip jis jautės, kai vakar išvežė, ne? Jo. Ir galvoju, praleisiu bazarį su Žilvinu Kerbeliu. Eik, narkai, kaip gaila, vaikai reikia, nepraleis. Žmona žvėgi, ten žmona nežiūrė, jį reikia, bazaras. Aš nekaltas, bazaras. Pedofilija. Šita... Kaip gerai, Žilvina? Neda Zimantas. Jūs nedaro tokių garsų. Nedas pradžioje stand-upinama visada kartuoja. Žinai, ką jis dabar kartoja? Jis dabar sako, karočio. Jis visada šneka. Šia, aš to nesakiau šitą, bet dabar pasakau. Prie žmonių daug. Nes dabar prisiminim. Aš kažkada skaičiavau per open mic'ą, jis vienam sakiniai yra 3 kartus pasakė, žinai, tai tu sakėjai šiaudulio, sakydavai. Gerai, Justinas Visickas. Valgo, taip pavalgo. Olegas Šurajam. Apačio žvaigždutėse parašyta pisa hera. Allegedly. Galimai, jo, aišku. Gerai, dar porą. Mantas Grimalis. Nežinau, plikimo garsu. Aš žinau. Aš galiu padėti. Šito klausimo. Ašaros riedas. Gerai, ir dar du. Airidas Jankus.
Airidas. Ne. Airidas. Saliutina ir tokį garsą. Opa. Ne, žinai, žinai koks Airido garsas būtų, kai susikytas. Tas ėjimas, žinai, kai ragelis stuotis. Ir kokį čia paskutinį šaun. Nu ir pavyzdžiui, stonk vieni. Pizda, nesugalvoja. Aš nenoriu bifą su Stonkvin, nes mes galvojam projektą daryt, kur su padanga leidimas. Bet nuo vidutinių tu, nes iš vandens vėl, nuo aukštų net. O ko tu dar bijai? Turi baimį šiaip? Geras klausimas. Biškia aukščio, bet pagrindė vandens. O karočia, o kas tada būtų, jeigu iš aukštai šokį vandenį? Pizda, aš nešokščiau. Aš esu pagalvojęs apie tai, bet nežinau. Nu, pavyzdžiui, 10 metrų baisų būtų labai nešokto, ne? Ne, o jeigu lieptelis paprastas. Aš nuo lieptelio, aš niekad nesu šokinėjęs su vandenį. Ne, nes neišlaikytų visų pirma, bet... Nu ir vanduo visas išbėgtų storulį. Ne, vaikystėje net nesu. O tai gal tau kažkas atsitikė, kodėl tu vandens bijai? Nežinau, kažkaip bijau. Jis maudė tave per daug, gal vaikystėje? Nežinau. Nežinau, gal kad kainuoju vanduo ir bijau. Blesen, tu mariai užaug turėjai. Nebuvo daug to vandens, žinai, Izraelio. O pavyzdžiui, bijai vorų? Ne, nebijau, tu iš tų gyvių kažkaip nėra. Kad ten... Gal biškai varlių? Kokį nors. Ar rūpužių. Bet varų. Ne. Tai nori pasakyti, tau čia būtų voras ir tau pohui būtų. Žiūrint, koks voras. Gerai. Ne. Nu gerai, jeigu pavyzdžiui, nėra, gerai, nėra, jeigu, pavyzdžiui nėra. Jeigu pavyzdžiui, voro vardas būtų Sergejus. Sergejus Jovaišin. Ar būtų baisus toks voras? Pohui, galbūt toks sugertum, atrodo. Su Sergejam galėtum sugert. Jeigu voro vardas Laurinas. Laurinas. Aš jau matau, kur eini. Su Laurinu. Nedarysi nieko. Ne. Ir jeigu voras sirena daro. Ten čia ne voras, čia angelas. Jeigu du voriukai, vienas Lorencas, kitas Cooperis. Padaro meilę, tada gimsta trečias voras. Ir ta trečia voras. Zylė. Aš nesuprantu, apie ką jis šnekat. Aš neskaitau laikraščių tai. O pavyzdžiui, bijai nepasiekti savo potencialo gyvenime. Šiaip jo. Jasna. Man toliau tada esi maudėsi supiai. Man baisu, kad man jau dabar viduramžio krizė yra. Nes man tramdu. Viduramžio krizė. Viduržėmiu. Viduramžio. Ir taip gaunas, kad aš jam 4 jau mirsiu, nes viduramžis jau atėjo. Ir aš nesilauksiu pensinio amžiaus ir negausiu savo pensijos, kad aš esu skaupis. Tai man dėl to baisu, kad prapysi šaibus. Ar tiesa, kaip tikras žydas, tu žiemą užkasi savo uždirbtus pinigus? Žiemą? Jo. Ne, vasarą, nes žiemą užkasi sniegus nutirps ir... Jasna. Blebė žmogus, žino. Klaus, kaž pasiruošęs. Kada paskutinį kartą pirkai kažką brangesnio negu 6 eurai? Laikrodį pirkau nesenai, Stoties rajone. Už kiek? Kiek mokėjai? 2,9 eurus, bet tokia didžiulė. O tai kodėl? Tai parodik. O kodėl be laikrodžio? Gailu nešiot gerus. Prie progos. Tu tiesiog prie sienos prisikalėjai ir... Ne, tokį marozinį spurgo, tokį dohe didelį laikrodį iš 2,9 eurus ir... Plėtai vis. Kokia buvo paskutinė vieta, į kurią nusivedai savo merginą į pasimatymą? Labai yra gal. O kelintadienis buvo? Trečiadienis. Bet tai karaoke, na, ne? Ne, pirmadienis, ketvirtadienis. Erasmus Night trečiadienis. Gamini maistą savo merginai? Nu, jo, jo. Blečiak, o čia rimtas klausimas, o tipo normali gamini, ar irgi tokį va, avangardą įpisi? Ir tada tik ir jinai taip, ar jinai myli? Ne, nu, gaminu, reikia gamint. Nes... Koks paskutinis patiekalas, kurį gaminu? Šiandien gaminu. Čia makaronas gaminu šitą. Ai, tai tipo atliko ir sakai? Ne, ne, nespagėčius tos kitokius.
Koks? Tokie kaip cilindro formas. Ai, tai makaronai. O ką, ką geriausio gamini? Turi savo receptą. Tai reiškia vištieną, bet vietoj džiuvėsėlių čipsai. O tu juos evoliuoji ar šalia valgai? Evoliuoji. Ai, bet siema tada, siema. Jis tiesiog vištienos ir lei strong nusipirkęs. O tu gal, o ką naudoji, ar fryerį, ar aliejų? Aliejų. Old schools, aš old schools. Štai ir tas, nu, gerai, vienas yra traški vištieną, kitas. Kitas būtų... Tikrai. Aš nežinau, ar yra dar vienas. Tai ką tu kurio pusryčiam valgai? Tortas gal. Tortas? Ja. Koks? Bėlė kokio tortas. Gerai. Gali padaryti ar gali nusipirkti? Padaryti, bet realiai čia pas mane irgi tortas gaus. Gerai, kitas klausimas. Koks tavo mėgstamiausias paukštis? Juodvarniai gal. Juodvarniai? Ja. Nes juodi? Jeigu būtum filmas, koks būtų? Django Unchained, nes juoda odžina. Seniu, pana žvengia, kaip pripučia mačiūžinį, pati žinai tas garsas. Koks filmas būčia? Taip. Yeah. Gal storas ir storesnis. Tas apie Soniką gal. Apie Soniką tą, kur bėga... Kur žiauriai greit bėgioja. Jo. Atletas tu? Jo, jo. Apie mane, nes apvalus. Ai, apvalus ir viduj labai daug monetų turi, ne? Jo. Jo, Sonikas yra kaip žydai, jiems skauda pinigai byra, kračia. Ir per turnelį slandžiai, ne? Jo, jo. Ar esi, nenoriu žiais, bet ar esi kaip žydas slėpėsis kada nors po parketu? Šiaip parketas. Parketas yra turičių dalykas. Šiaip parketas. Nu gerai, po kas yra? Linoleumas. Laminats. Laminats. Net nešnekom apie tai. Bet parketas, linoleumas, jeigu tu turėjai parketą namie, bet tai laminatas aukščiau už linoleumą. Na, sen, laminatas yra laminatas, kaip mes sakom, aukštai. Gerai, galima paklaust, serio, o ką reiškia, kaip mes sakom, kas tie mes? Aukštai tie, mes taip sakom, laminatas ir laminatas. Čia biržų frazė, ne? Parketas yra parketas. Mm. Nu, blėt, logiška, nes jeigu sakytum, kad laminatas yra parketas, tai būtum neteisus. Mm. Jo. O plitelės yra... Plitelis. Ja. Karočia, noriu paklausti, ar tau tikrai nepatinka, ar tau tikrai tai patinka veipai, ar čia tik Beną paneruot buvo? Aš šiaip nerukau, bet... Bet tave remeri veipai. Dėl vieno bito nusipirkau kažkada ir... O kiek veipų nusipirkai? Ką aš žinau, 14 gal buvo ir paskui man atsintė dar visą dėžę ir dabar stoja namie, aš nerukau. Bet jei išvarau kelionį kažkur, aš visada nusipirkau veipų kaip suvenyrą. Ale. Tokit, bet tave ir pareimė buvo, ne? Veipų kompanija. Ar čia negalima sakyti? Nežinau, tu man pasakyk. Aš tai nežinau. Man ir kompiuteriai remia dėl. Jo. Achujena reklamą darai. Blet, va čia tai reklamą tu reklamuoji, bet tipo visiškai nepagal paskirti. Aš įsivaizduoju, kur... Žinai... Jūsų kompiuteriai achujena maisto dėžutė. Liu. Bet laiko makaronus. Tai realiai, tu iš bet ko gali pasidaryti maisto dėžutę šiais laikais. Pavyzdžiui, duok man idėją. Gerai, toliau. Gali man, va, kiek čia yra maisto, gali man sudėti rytoj, tipui, kažkokią dėžutę, kas yra. Dai. Pinigina, ne? Pisto gurkai. Kabanosi. Nori klubį užkast. Virtų bulvė, va.
Gerai, saldainis, atsiprašau šitų, kaip jis atsidūrė. Aš nesu toks žmogus. Išpratėjus. Va, realiai, aš viską galindelį pasidaryti. Na, į klubį šokį, 9 ryto. Užsinorėjai valgyt, pėstą išsitraukė. Kiek laiko jie tam buvo, Žilvinai? Čia yra plaukas. Ir nežinau. Bliat, ir storas dar pizda. Čia arba tau katino, arba tu turi romano su pensininkė. Seniu, kodėl tu po katiną kabanosus voliojai? Nori Kristupai suvalgyt gal? Nu, nebesiūlykė, mirsis šiuo vieną vėl atėjus. Jis labai keistas bičas. Jo. Ne keistas, su akiniais tiesiog. Tai va, realiai įrodžiu savo teoriją. Gerai, tai galim. Gerai, eisim po biškį pabaigą, turim vis tiek užbaigę kokią nors gražią natą, kad nušausiu baigę. Aš sugalvau kokią natą. Nu, sakyk. Do. Nu, sakyk, genijau. Kadangi aš jūs biškį panervinau su maistu, tai jūs man... Aš manau, kad būtų gražai, jeigu jūs man atsilygintumėt. Galit jūs arba žmonės padaryti iš tų esančių valgių, dviejų valgių miksą ir aš paragausiu to valgių. Dviejų? Jo. Dviejų? Mes 6 valgių. Aš nesakau, kad lygus mainai bus. Bet seni, tu esi iš rankutis, tu nieko nevalgai, tu čia dabar bandai atrodyti kaip didvyris. Ne, aš valgiu. Gerai, piš aukštą garstyčių. Per nosį. Gerai. Piš aukštą garstyčių per nosį. Išgerai, žinai ką, užsivers dabar. Tai per nosį, bet man šaukštą reikės. Dabar išsižiok. Ne, aš pats. Tai, tai ger ar per nosį? Aš nežinau. Per nosį, sen. Galima šiaudelį. Gali šiaudelį duot. Išgeri gėrimą, daug šiaudelį. Bet ji gal serga kažkuo. Gaila. Nu, man tik sergančios patinka. Blet, pizda, va čia ta geriausia frazė, sėdi pana, sifilis ne per burną. Okay. Bet aš Maybachas, blet, dabar esu. Taip, aš tiek laiko pikau ant Maybacho. Tu esi blogiau už jį. Nes tu apsimetinėjai geresnis, apsimetinėjai, kad toks nesi. Jisai pripažįsta, kad yra vierchas. Visio, prašau. Ciplionok, na. Gerai, aš parodyt noriu. Ką man čia nieko nesijaučia? Gerai, piski burną tada. Bet su šiaudeliu. Tu žini... Aik tu nahui, kurva gyvulys, blėt. Čia viskas? Seni, tiek pasiemi. Pis dar 2 saujas. Dar 2 saujas, Davidai. Dar 2 saujas. Davidai, gerai, dar 1 sauja ir baigsim. Dar 1 turi durt. Dar 1. Atsigert, galiu pil. Purš, gerai. Gerai, ačiū labai visiems šiandien, kad atėjote. Yra koks, 9%, kad šita laida į YouTube neišeis, tai matėt šiandien istoriją. Ačiū labai, pasiblogit savo, Džiaurigą Republiką. Būtinai pabloginti mano kolegai Deividai Vizgirdai ir mūsų svečiui, Žilvinai mano vagi gerbinai! Ačiū labai visiems, su jumis buvo tinklalaidė Bazaras ir kaip ir kiekvieną kartą, Bazaras!